Vertin puikiai, nes laimėjom. Turėjo žiūrovam irgi patikti varžybas, įtemptas, 11 metrų baudiniai buvo. Gerai, kad mums su laiminga pabaiga viskas baigėsi. Pats įmušė įvartį, buvai pripažintas naudingiausių finalų žaidėjų, kaip jautiesi? Puikiai jaučiuosi, aišku, malonu gauti tokias dovanas, bet svarbiausia, kad kaip komanda parodėm tikrai neblogą žaidimą ir manau, tikrai buvom verti pergalės ir labai džiaugiuosi iš komandą. Treneris spaudos konferencijai minėjo, kad tik vienas naujas etapas Panevėžiui yra istorinis. Kaip manai, kas laukia klubo toliau? Nežinau, tikiuosi, kad auksim ir toliau ir kitais metais jau ir prizinės vietas duosim daugiau kavos. Finalas dar sezonas dar nesibaigė. Kokie yra paskutiniai tie tikslai, paskutiniai potipai? Tiesiog, manau, puikiai pasirodyti varžybose, abi pergalės iškovoti ir gerą nuotaiką užbaigti sezoną.